Cruz. Antra dalis. Sėskit, varom pa rajoną ir pašnekėsim apie bliuzo tėvukus. Lekiam. Vamos. Vienu žodžiu, juodukų rajonuose populiaru yra kruzinti. Lietai važiuot, sustoji rajone, pašneki, vėl pavažiuoji bloką, pašneki. Nu, bet prie reikalo einam. Tai Mississippi, Fred MC Dowell. Jisai slide gitarą grodavo. Su bottleneck, butelio galiuko ir su metalu. Jis žymus pasidarė vėliau, kaip ir dauguma bliuzistų. Fermerių buvo paprastom dienom, o savaitgaliais eidavo į juke jointą groti. Rolling Stone'ai įrašė jų vieną dainą. Tapo žinomas, bet jis tiek paprastus darbus dirbdavo. Ir prieš gyvenimo galą dirbo saldainių parduotuviai. Kebrytė jo draugelį atvarydavo su juo pašnekėt, paprikolint, pajokaut, pagrot. Toj candy parduotuviai. Tos Mississippi's kalnų bliuzas. Dabar mes pašnekėsim apie Burnside. Gimė 26 metais Mississippi. Įžymus tapo tik 50 metais, bet grot pradėjo jau nuo ankstyvo amžiaus. Buvo lošėjas ir vienu žodžiu susipyko beloždamas su kažko, už nužudymą sėdo į kalėjimą, bet jis buvo labai geras traktoristas rajone. Ir jo buvęs bosas ištraukė jį iš cypės, kad galėtų vairuoti traktorių. Tai jo buvo dvi tokios specialybės. Traktorista ir dar žvejas. Gaudydavo žuvį ir eidavo iš namo į namą, pardavinėdavo žuvį. Nu, rimtas bliuzo baravykas. Burnside. Važiuojam prie kito veikėjo. Dabar mes klausom Sonny Boy Williams 2. A dėl ko tu? Nuo to ir pradėsim, dėl ko jisai tu. Vienu žodžiu, Sonny Boy Williams paėmė vardą, nes Sonny Boy Williams yra ir kitas bliuzmenas, kuris jau buvo tapęs gan įžymus bliuzo rinkoj. Nieks nesupranta dėl ko, bet spėjama, kad tai čia buvo marketingo triukas. Tai tas originalus Sonny Boy Williams atvažiavo į Čikagą su juo aiškintis. O Sonny Boy Williams, va šitas va tu, buvo toks agresyvus. Didelis, aukštas, rankos didelės, veidos agresyvus, pėdos didelės, milžinas. Turėjo jau reikalų su teisėsauga nuo mažų dienų. Nu ir vienu žodžiu, jisai jį prilupo ir sako, dar grįši, dar bus blogiau. Kai yra viena istorija, tai vienam koncerte Robert Plant iš Led Zeppelin. Dar buvo jaunas, 15 metų, 14, atėjo jo koncertą Anglijoje. Ir užėjo į backstage'ą pašnekėti su Sonny Boy Williams, bet Sonny Boy Williams išvijo jį iš vis. Tokia va ža istorija. Ir jisai mokėdavo be rankų įsidėti burną armonikėlę ir groti. Fenomenas. Sonny Boy Williams. Dabar girdite Lightning Hopkins. O pradžiai Sam buvo jisai Hopkins, bet per daug Samų Amerikoje, tai pasikeitė į Lightning Hopkins. Gimė 12 metais, bet jisai iš Teksaso, Texas, buvo fermerio pagalbininkų, kaip folk country blues. Yra ir žaismingos, ir jokingos, ir gilios viskas. Ir pats buvo toks prikolnas bičias. Vienas iš tokių bairių vidury koncerto, jisai pakeičia tonaciją gitaros. Nu, kardinaliai kitaip. Ir žiūriu, kaip hebrytė jo išsivartys. Dar vienas buvo per koncertą, grodavo ir kavos podelis. O tam kavos podelį įpiltas viskis. Šposininkas. Turi rašęs nuo 800 iki 1000 dainų. Kai kurios išleisos, kai kurios ten ne, bet daug prirašęs. Ir šiaip jisai tokį savo stilių atradęs. Country blues, Lightning Hopkins. Nu ką, gal užbaigsime šiandien antros dalies turą. Ir spalio 11-12 blues cruise visi. Visi į Kauną. Tai ten jūs pamatysite, ko nematė. Ačiū, pagarba. Viso.